Šalies vyriausybė pasitiki 34 procentai, prieš metus 56, Bundestagu 37 procentai, prieš metus 50, daugiausiai pasitikima prezidentu 63 procentai, prieš metus 75, žemė vyriausybėmis 46 procentai, prieš metus 55. Mažiausiai pasitikima politinėmis partijomis 17 procentų, prieš metus 24. Vokiečiai labai prastai vertina Europos Sąjungą. Ją pasitikė tik 31 procentas respondentų, prieš metus 38. Egzistuoja didelė skirtis tarp rytų ir vakarų Vokietijos gyventojų nuomonių. Jei vakaruose Europos Sąjunga pasitikė 33 procentai, tai rytuose tik 20. Pasitikėjimas dauguma valstybės institucijų rytuose irgi šiek tiek mažesnis nei vakarinėje šalies dalyje. Taip pat yra aiškių skirtumų tarp atskirų partijų ir rėmėjų pasitikėjimo.